Ekologinis gamybos būdas yra žemės ūkio sistema, kurioje laikomasi ES tarybos reglamento ir ekologinio žemės ūkio taisyklių reikalavimų. Nuo įprastinio ūkio skiriasi tuo, kad ekologinėme ūkyje žemės ūkio produktai auginami nenaudojant sintetinių trąšų, pesticidų, augimo stimuliatorių. Mūsų ūkis visą laiką buvo mišrus. Bitininkystė pati pradžia buvo, paskui gyvulininkystė ir augalininkystė. Čia dabar tas tvarus ūkis, tas žaliasis kursas. Na, mes jau seniai tuo einam ir jau savaime suprantam. Norint pradėti ekologišką ūkininkavimą, reikia iš pradžių sertifikuoti savo žemę. Dvejus metus joje turi būti ūkininkaujama, naudojant sėjomainą bei natūralias trąšas. Ir tik po 3 metų toje žemėje užauginta daržovė pripažįstama ekologiška. Naudojam savo ūkio trąšas, mėšlas, rūtas, sėjomainas, visokius augalus. Ir mes turim tikrai modernų, šiuolaikinį srutų įterpimo agregatą. Žinot, dabar dėl tų kvapų visa kita praktiškai pravažiuosim, niekas net nežinos, kad pravažiuojam su srutovežiu. Tu juk netreši, tu juk nepurški, tu nepurški kaimyną man langų. Neišgaruoja orą, nenukrenta kažkur su lietum šitas dalykas. Nu, pavyzdžiui, mes 20 metų ūkininkavom, pas mus jau čia šuliniuose vanduo, ar grioviuose tikrai nėra tos chemijos. Čia yra džiovykla ir bokštai. Yra valomosios dvi, yra automobilinės svarstyklės, ten pilimo duobė, nu viskas, ką reikalinga su grūdų sektoriui. Didelę dalį produkcijos grūdų parduodam per kooperatyvą. Esam patenkinti, nes iš tiesų kuro kainos yra labai didelis. O esant va tas tokiais sausrai, kas pas mus labai yra dabar, tai labai aktualu. Pagrindinis ekologinio ūkininkavimo tikslas – kuo mažiau pakenkti gamtai. Šį tikslą bandoma pasiekti, užtikrinant dvi svarbiausias rytis – aplinkos tausojimą ir gyvūnų gerovę. Jeigu dar paimsim šerną, ne? Įėjo šernas į, sakykime, ūkininko lauko, sakykime, į kukuruzus. Tai spėkit, kur jisai apsistojo. Pačiuose geriausiuose, pačiuose gražiausiuose ir niekaip kitaip. O mes, kas pigiausia? Pigiausia tai nėra geriausia.